Vilniaus rajone pirmadienio vakarą žuvo pėstysis. Kaip pranešė policija, eismo nelaimė įvyko apie 8 val. 19 minučių Skleiriškių kaime kelio Vilnius Švenčioniai Zarasai 33 km. Automobilis Volkswagen Crafter vairuojamas 38 metų vyro partrenkė ir mirtinai sužalojo įvažiuojamąją kelio dalį išėjusi nenustatytos tapatybės apie 60 metų vyrą. Dėl avarijos pradėtas ikiteisminis tyrimas.